O, darau, hebra. Žiūrėt, kas su manim šiandien žyba važiuoja. Deivis ir Ignas. Žodžiu, šiandien taip bus žvijosim, eisiu iš paskos, filmuosiu, juos trolinsiu, pasidarysim varžybos, skaudu mano mokiniai, pažiūrėsim, kuris stipresnis, tas, kur pralaimės, man kebabą stato. Tai va, taip, ką jūs šiandien tai... Aš negirdėjau, bet... A kodėl tu negirdėjai, nes pramiegoji šiandien, nu? Susitinkam 6 ryto, nėra draugelio 6 ryto, skambinu, Dimkai, davai, все, bėgu, panika, va tai va buvo. O šiandien štai kitas nustebino, sakau, ką tu? Ką palinkėsi? Kam? Nu, kaip visą laiką, vienas šeimoje turi būti toks, tai va, jau nebe to liūpės, saulė kepina, bus šiandien plus 29, kaip visą laiką, nu nieko nepadarysi. Ką jūs bendrai palinkės jaunimas? Kaip? Sako, išsikrovė, žiūrėk. Tai pasakok, bėlė ką šnekėk, jeigu išsikrovė. Ne, tai aš... Manęs lengvai šiandien neįveiksit, aš nepasiduosiu taip lengvai, bet žiūrėsim, kaip bus. Diena dar viskas prieš akį. Nu žodžiu, čia išmintis 3000, o lapės laksto, viena numušto buvo, kita perbėgo kelią. Jie labiau pasitikė, tai va. Tai šiandien pasiruoškit, toks visas video bus nesąmonių muziejus. Eisiu iš paskos, beveik nežvijosiu, nebent jie man būtų atsibos, juos paliksiu ir nuvažiuosiu į kitą rožę. Tai va. Tikėkimės taip ir bus. Все, davai hebra. Skanios kavos, geros dienos. Va, mūsų draugeliai lydi mūsų žvybą. Darova, daug žaibo. Neduosi žaibo, ryžas? Ne. O. Nu va, einam į rožą. Igna, ko žvijosi pradžiai? Ant zargiuko tokio. Parodyk. Žodžiu, Deivis padovanojo Ignui zirgą kažkada tokį. Tai Ignas nusprendė iššūkį mest ir ant to zirgo. O Deivis ant ko? Daivulė. O, senasis jointas. Nu, bet čia... Nu tai va, o aš žvijosiu, žodžiu, ant gravės. O tokio voberiuko. Iš baltai baiso gavau pabandymui. Tai žiūrėsim, kaip čia seksis, visi skirtingais būdais, visi skirtingam technikom. Tai va, ne, būdas tai tas pas, bet technika skirsis. Deivis mes ir trauks, Ignas bandys kažką išlaužti, kaip ir aš. Labai įdomu šiandien iš tikrųjų bus. Žiūrėkit, kaip eina, kaip žygi. Vienas paskui kitą. Kas hebra laimės šiandien? O, matot. Jo, sako. Jo, Deivis sako, jaunuolis turi kažką įsivežti į Prancūziją savo atminimui. Tai va, ne, iš tikrųjų, aš šiandien bus teisėjas. Kol kas rezultatas 2-2. Upa jau visai neblogas, lygis vandens visai neblogas. Manau, šiandien bus tų monstrus tiek. Tu savo monstras gyvas šiandien ir grįž po žvybos. Galvos nenusisuk. Laimingų pabaigų nebūna. O kas būna? Jeigu jinai laiminga, dar ne pabaiga. Nu, taip ir gyvenam. A? Kažkur 27. Bet gražuolis, aršus. Gražiai kaip buvo, ne? Aršuolis beveik koks. Kam reikia? Taip galvoju bus. A, nežinau, pabandyti reikia. Reik normaliai pradžiai pataikyt. Matei? Mačiau. Kiršlis, bet neblogas. Pos 3-5. Sakoma, kaip daugelį grupių valgomas. Kilograminiais, pusę kilo kaip čia. Varas reikės. Jo. Net, arba pagal tuos bato dydžiai, žinai, kem trečias dydis ar koks. Cigarečių pakelis. Nežinau, jam reikia raudonos papilvės. Čia buvo sąžininga. Čia buvo sąžininga, jūs matėt?
Kala seniai. Vanduo, matai, dar upė kaip ir atsistovėjo lygis, bet vanduo dar toks biškis tamsokas, ne? O, geras buvo. Matei? Kišlys? Bet čia geras kišlys. Seniai toks 7 kemcam kišlys. Vienšlijo. Bet geras nufilmuota. Bet geras buvo, ne? Jo, blėt, tai vienšlijo. Bet agresyviai kišlys kalė. Nu va, jau pusė žvejybos praėjo, pakeitėm ruožą. Pagavom tik tai smulkmę kokios. Nežinau, didžiausiai kokių 2-5. Kelis kiršliukus, kelis upėtakiukus, šapalioką. Tai va, tai dabar einam į naują vietą. Nežinau, saulė kaitina. Visi laimė, kad vanduo labai geras. Išimų labai daug buvo. Ir kišlių matėme apie kem plius. Ir visko. Nu, bet kol kas ištraukt nieko nepavyko. Bandom voblerius keist, bandom pravedimus pakeist, dar kažką, bet kol kas smulkmė. Tai va, tikiuosi pagausim kažką kitką. Dar iki vakaro laiko daug yra. O ką jūs jaunimas? Aš tiesiog dabar pakol kas dar laukiu vakarienį kebabų skaniukdas, tai... Aš tai irgi laukiu, bet tikėsiu, kad ne, aš matysiu. Nu, žodžiu, kol kas Ignas kebabą stato. Tai va, čia... Jo, tai va, tokie reikalai. O toliau žiūrėsim, kad čia viskas bus. Bet štat fainį laiką leidžiam. Tai va. Op. Geras. Dėvi, tu kol kas kebabą statai. Eik, tu savo, čia jau 3-2, 3-3. Ką? Kliučių ruošas. A patink, Dėvi, tau tokiais krantais? A? Patink tokiais krantais eit? Bet gera fizucha, ne? Išvažiuosi į vokiečius padirbt. Sustiprėjęs toksai. Ką? Neklysi lygio vietą. Čia šapalai tokie po kilogramą. Okay. Ir neleidžia, karoči, manas... Aha, o blia, žvakis kiek. Tam. Oba. Viskas gerai, seniai. Viskas gerai, girdi, viskas gerai. Viskas gerai, hebra, viskas gerai. To aš. Dėvi, palauk, viskas gerai. Jo. Filmuoju, viskas gerai. Starai banai. Nu, čia kos kempėjinki bus. Prisiparkavom, labą dieną. Ateik čia. Prisiparkavom, labą dieną. O. Давай, hebra. Gražuolis. Į vandenį kišti? Gali pabandyti. Kišk. Nebijau. Nu, va. Atidžiai daug jėgų, va.
Liuk, jebra. Oba, žiūrėk, pilna. O, du tais stirniukus. Geras, ane? Tokia gamta. Dėvis sako, nėra normalus. Ne, nenormalus. Be akies, be uodegos, be nieko, nu, nėra normalu. Spalvos gražios. O, kiršliukas. Ant liemanami kiršliukas užkibo. Tai paleisim. Palauk. O, viskas. Gražus. O, liuks. Gražiai išėjo. Nu va, baigėsi mūsų žvejyba. Nuvažiavom porą kilometrų, vienas jaunuolis jau smygęs. Sakė, irgi pašnekėsiu, bet jiem nepavyks. Da, šiandien pažiūrėjom visą smagiai. Gal Dėvis pradžiai pašnekės apie save su Ignu, o aš po to dasimušiu. Sveiki, chebrytė. Nu, šiandien žvejyba visai žuvies buvo matyti, buvo daug kibimų, aišku, to ir nelegalių, bet buvo smagi žvejyba vis dėlto. Dimos, Kem 7 monstriukas irgi gražiai išėjo. Nu, tų tokių legalų irgi buvo nemažai tų kibimų jo bendrų, bet šiaip tai kai pakeitėm ruožą labiau žuvis suaktyvėjo, gal kad pataikėme tam tikrą ruožą, gal geresnį, bet šiaip tai skaitau žvejybą vieną geresnių buvo šį sezoną, patiko. Tai nežinau, ką dar net pridurti. Ačiū tik Dymai. Nu, žodžiu, buvo taip, kad jaunimas pradžiai mane biškį dėjo malko, bet po to dėdė ištraukė kozerį ir pagavo Kem 7. Dar tuo pačiu stirnas pamatėm. Tai viską pamatysit video. Jau pamatėt video, nes čia bus jau koncovki viskas. Tai va, smagu žvejyba, smagu. Daug ešerių, net lydekiuką pagavom, šapalų pagavom, kiršlių pagavom, viską pagavom. Došli ta mūsų Žemaitija. O kebabą Dėvis kartu šiandien su Ignu stato, dėl to, kad jie du vienodus upėtus pagavo. Tai va, tokie reikalai. Gerai, chebra. Seikit mus, pasirašykit kontribį, parenkit mus, visą laiką užduokit klausimą, visą laiką gausit atsakymus į tos. Galite heitint, irgi gausit atgal. Tai va. Iš tikrųjų smagu, kad mūsų bendruomenė auga. Smagu jūs visus matyti pas mus renginiuose. Dabar va, bus greitai rugsėjo 7 bus sezono uždarimas. Smagus renginukas vienos dienos susimato, tai va, sudalyvaukite, jeigu bus galimybė. Prizai nuostabus, kompanija taip pat, daug adrenalino, daug azarto. Tai va, pasimatysim. Davai.